Kebrytė, važiuojame į Latviją, į Tukums pils. Turim kolegą, kaip tik va yra atvažiavęs į svečius. Tai va važiuojam parodyti, sakė, Latvijai niekad nebuvo, tai važiuojam parodyti Latvijos. Nu tai ką, pravažiavam pasienį, planuojam važiuoti toliau. Aš važiuosiu ten, kur mane veža, kas man belieka. Aplankyti gražią pilį, pakelti droną. Nežinau, kad ir Vaidas turi droną, ir Vitanas, tai man atrodo, čia kažkas varžybos vyks, įtariu. O paskui vakare susiradus kažkokį piliakalnį, gėduosiu. Kipšas dabar. Kipšas. A kipšas kitam kameros gale. Atvykome į mūsų tikslą Jaunmokų pilį. Einam apžiūrėti, kur tuokėsi Latvijai. Čia labai gražu. Kokia nuostabi gamta. Mes dabar leisime droną. Senai leidau iš tikrųjų. Senai traukiau, biškį gali būt kliūčių. Pilies. Tai bandysim dabar kaip nors suspėti į Lietuvą, sugrįžti ir sugėdoti giesmę. Tautiška giesmė, tai jau dešimtmečio prisisegu. Šiukštynės, Linas Tamkvaitis, Viktoras Golubovskis, Linas Baublys, Paulius Egidijus Kovas ir Odisėjos vadovas Raimundas Dauparas. O dabar atskaita. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. 3, 2, 1. Lietuva, tėvynė mūsų, tu tik vyro žemė, viešpaties tavo sūnus, tu už Lietuvą. Lietuva! Lietuva!
Lietuva, Lietuva, spėjom, padainavom! Valiu!